Kitas miestas. Sveiki, gerbiami klausytojai, studijoje prie mikrofono Vytautas ir mūsų studijoje vieši Meilė Platukienė, Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos ir Putinų gimnazijos etikos mokytoja. Labadiena. Labadiena, Vytautai. Ar pirmiausia tai klausimas apie tai, kas artėja? Artėja rugsėjo mėnuo, ar mokytojai irgi lygiai taip pat stresuoja artėjant rugsėjo pirmajai kaip ir mokiniai? Ko gero, kad taip, lygiai tas pats stresas laukia ir moksleivių, mokytojų taip pat. Ir kiekvieną kartą mes jau, ko gero, jau taip, na, rugpjūtį pradedam galvoti, kaip čia ta rugsėjo pirmoji ir kas jau čia mūsų lauks. O šiemet dar, kadangi šiek tiek kitokie tie metai, sklando įvairiausi gandai, kad visgi gali būti dar nuotolinis, ko mes labai tikrai nenorėtumėm, o mokiniai M50 jų paklausinėjus, gal sako, būtų ir gerai dar. Bet vėlgi vis tiek pripažįsta, kad visgi na, tiesioginis bendravimas yra daug geresnis ir efektyvesnis. Nors rezultatai egzaminų neparodė, kad buvo blogai nuotoliniu metu mokytis. Na, bet vis tiek tai buvo įdirbis padarytas jau ne nuotoliniu mokymu, o jeigu visa tai būtų daroma nuotoliniu mokymu, rezultatai neaišku, kokie būtų buvę. Tai kaip suprantu, rugpjūčio mėnuo jau savotiškai įsijungia. Tas toks galvojimas apie artėjančius mokslo metus ir galvojimas, kokie jie bus, ką dėstysiu, kaip pasiruošti, kaip įdomesnės pamokas padaryti ar ne. Na taip, viskas yra tikrai apgalvojama, visgi ir turime omenyje tie du planai, kaip bus, jeigu vienas planas, tai yra vienas variantas, jeigu antras yra kitas. Taip mokytojai tikrai galvoja ir galvoja, ką jie darys. Daugiau, mažiau, bet tikrai planuojamos tos visos pamokos į ateitį, na visgi, kad žinoti ir plus dėl to, kad mes nematėm tų pačių mokinių, nematė, tarkim, kaip gimnazijoje ir būdami pro gimnazijose, vis tiek jie ateis kitokie šiek tiek, to paties įsivažiavimo reikia kitokio. Tai yra labai svarbu susiplanuoti, tai būtina yra, nes jeigu neplanuosim, ateisim rugsėjo pirmą ir tada pradėsim, tai nelabai įsivaizduoju, kokia mokymo sistema tada turėtų būti. Taip, tai atostogos ne vien tik tai yra atostogos, bet tai yra ir planavimas. Mokytojo profesija yra viena iš nedaugelio profesijų, kurioje greičiausiai visą laiką šalimais eina ir paties tobulėjimas, mokymasis, ir žinių vis didinimas, gilinimas ir nepaslaptis, kad kiekvienais metais mokytojai daug irgi investuoja savo laiko į tų žinių didinimą, į mokomojo dalyko pristatymo, išdėstymo galimybių didesnę pasirinkimą įvairovę. Tai ir kelionės apima visą tai, ta geroji patirtis, kai yra dalyjimasi ne tik tais čia su kolegomis, bet ir vykstant į užsienio šalis. Tai šiandien mes gyvame mieste ir kalbėsime apie tas keliones, kurios padeda mokytojam susipažinti su kitomis kultūromis ir pažinti greičiausiai ne tik kultūras, bet ir mokymo metodus ir dėstymo taip pat planus praplėsti. Tai šiemet jūs jau išvykstate rugpjūčio mėnesį, tai yra jau rugpjūčio 12 dieną ir vykstate kur? Į Slovakiją. Aha, į kalnus. Ir į kalnus, ir ne į kalnus, ir į Bratislavą, ir į terminius baseinus, ir upe plauksime, ir susipažinsime su švietimo sistema, kas irgi vasarą Slovakijoje mokytojai irgi yra bendraujantys, yra įsijungę, lygiai taip pačiai mus priims. Mokytojai, nu aš neįsivaizduoju, kurioje šaly mokytojai nesimoko taip pat vasarą, neinvestuoja į save, nes tu visą laiką turi atsinaujinti, tu turi būti aktyvus, tu turi būti įdomus, tu turi, kaip mes sakom, turi lyg ir šiek tiek daugiau tikrai žinoti negu vaikai apie tai, kurie galėtų išvykti, kaip juos sudominti ir taip toliau. Tai tas kelionės yra tikrai yra labai svarbu, tas pats patyrimas, tas pats pajautimas pačiam, tai yra svarbu, nes vien pasakoti atsisėdus peržiūrėjus Discovery, tai yra ne tas pats, netgi jeigu ten 3D ar 5D kažkokiu efektu, tai to tikrai nepažinsi, nes reikia ten pabūti, pažinti, sužinoti ir tai yra svarbu ir šį kartą.
kartą, taip, mes rugpjūčio 12 išvykstam į Slovakiją. Tai vis, ir mokytojai realiai tiek, kiek mes vat keliaujam. Šiais metais tai yra vasara, tai jau yra antra kelionė. Pirmoji buvo ganėtinai trumpa iki Gdansko, Lenkijoje, bet vėlgi tas pažinimas, ką mes ten gavom, tai yra wow, tai yra nuostabu, nes vienas, vien tik tai vienas muziejus atperka absoliučiai visą kelionę. Tai yra svarbu ir vėliau mokiniams papasakoti mokinius, pakviesti, pažinti, pamatyti, tai yra labai svarbu, lygiai taip pačiai ir kolegas. Na, pažinti kultūrą yra ypatingai svarbu įvairių šalių, tada mes gal labiau pradam vertinti ir tai, ką turim pas save namuose. Ir kaip sakot, lengviau yra pristatyti mokiniui. Yra žymiai sunkiau, kai tu mokytojas ar ne daug mažiau matęs už mokinį. Šiais laikais mokiniai, oho, irgi keliauja, apkeliauja ir daug ko gali papasakoti. Kaip suprantu, ne tik vasarą vyksta kelionės, per metus kiek vyksta kelionių, tokių pažintinių, edukacinių? Na taip jau tradiciškai, taip sakyčiau, kad ne mažiausiai... Ne COVID-o laikais. Ne COVID-o laikais, tai realiai mažiausiai trys į metus, nes reiškia taip su mokinukais, mes labai dažnai su mokiniais keliaujam, nes tikrai, kadangi patys pakeliaujam, tai vėliau tada tikrai, na, kviečiam juos visus prisijungti, iš pat pradžių gal buvo sunkoka taip įkalbinti, nes tarkim kelionės renkamės netgi savaitės ilgio, tai per mokinių atostogas tikrai ne mokslo metų, ne ugdymo proceso metu, visiems dar iš pat pradžių atrodydavo, na, šiek tiek keista, kaip čia dabar per atostogas aš keliausiu, bet mes ir sakom, nu, mes niekam netrukdom ir tai yra gerai. Tai du kartus rudenį pavasarį ir dar būna taip, kad ir vasarą keliaujam, na ir dar mokytojai dar atskirai, jau vieną kartą į metus tai yra būtinai tada kažkur, tai tikrai nukeliauti, jau tarkim ir be tų pačių mokinių, pažinti, na šiek tiek kitaip, mokiniųgi taip nesiveši į visą švietimo įstaigas, kur yra pristatoma mokytojams. Bet būna kelionės ir su mokiniais, kiek žinau, ar ne? Taip, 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 tai jau, ypač jeigu Erasmus programos, tai taip, bet su mokiniais, tos per mokinių atostogų metu, ne, kelionė, sakau, kaip ir po savaitę, ar ten keturios dienos, tai yra labai toks optimalus laikas. Jau dviejų dienų kelionių dabar šiais laikais atrodo neatsiūlyti lyg ir mažoka, bet po COVID-o pažiūrėsim, kaip čia dabar bus. Lyg vėl norėtumėm siūlyti, kad yra artimesnė kelionė, vat irgi į Varšuvą pažinti ir jau kaip ir yra net sudėliotas planas, bet nieks nežino, kaip bus. Viskas, ta prasme, na... Labai keičiasi greitai. Labai keičiasi, tai aš vat iš tikrųjų, vat, na, dėkoju, kad yra gal tie ir skiepai ir atsidaro mums tos sienos, nes be skiepų mes negalėtumėm keliauti. O noras yra didelis, na, kaip mokytojai, žinot, didžioji dalis visgi masiškai pasiskiepėjo balandžio mėnesį, tikrai niekas čia labai per daug ir neprieštaravo ir mes suprantam, kad tai yra labai svarbu ir matom, kas dabar labai norėjo tikrai keliauti, deja, bet negali keliauti prisijungti. Nesuspėjo tą traukinį. Ne, nesuspėjo, deja, deja. Vyksta ne tik iš Alytaus, ar ne mokytojai? Ne, ne tik iš Alytaus. Jungiasi mokytojai iš Vilniaus ir iš Kauno pagrinde, šį kartą trys miestai pagrinde, o birželio mėnesį buvo iš keturių miestų. Kas apsprendžia, į kurią šalį jūs keliaujate, ar tai yra, na, nežinau, kažkas iš Vilniaus ar iš švietimo ministerijos, ar jūs patys tiesiog apsidėliojate, kad būtų įdomu pažinti vieną ar kitą šalį? Patys apsidėliojom, ten, kur, tarkim, nesusipažinę su, ta, tarkim, va, švietimo, ta sistema irgi, kur įdomu dar irgi patiems, ane, ir jeigu dar partneriai, iš kur yra, ir va, kartais tarstilna, kada pagal Erasmus programas tu kažkur važinėjai ir jie pasako, atvažiuokit pas mus, mes jūs priimsim. Tai irgi yra labai svarbu ta tarptautinė draugystė, tai čia be galo, nu čia taip pačiai kaip Kaune pasakys, atvažiuokit pas mus, aplankysite ten tą mokyklą, nueisim į tą muziejų, dar kažkur, tai čia lygiai tas pas dabar, na, ta tokia Europa be sienų. Nu, tai yra labai smagu ir vat, na, svarbu, tu dar kalbą moki, tai irgi yra gerai, bet vėlgi, jeigu ir nemoki, vis tiek bus kažkas tai kažalia mokės, tai yra labai svarbu. Mokiniai, į ką labiausiai jie akcentuojasi vykstant į kelionę, ką jie nori pažinti, ką pamatyti, su kuo susipažinti? Tai jeigu autobuse yra 70 mokinių, beveik galima sakyti, prieš paskutinėje pandeminėje kelionėje buvo 74 mokiniai, tai tikrai dviejų aukštų autobusas, labai skirtingai. Negalimas taikyti į vieną,
kadangi netgi vienose šalyse vieni norėjo vieną pamatyti, kiti norėjo ką kitą pamatyti, mes labai derinamės irgi dar su mokiniais žiūrim, kas ką nori. Kiti tikrai ten muziejų lankymas jam yra svarbiausias aspektas, kitiems, tarkim, laisvas laikas, jie pažįsta patys tą miestą, jie ten, susiveda netgi tuos objektus, kurie jiems yra svarbus ir jie patys keliauja tada. Kadangi visi gimnazistai na, pakankamai suaugę, mes jais pasitikim. Niekada dar per tiek metų neįvyko jokio incidento, kad tarkim pamestumėm kažkur tai ar kažkur tai pasiklystų ir dar kažkas. Tai jiems tai, na, negali taip atsakyti. Jeigu sakytų, kad vaikai važiuoja, tarkim, mokiniai, atsiprašau, kad važiuoja tik tai papramogauti, tai yra netiesa, nes, tarkim, lankymas netgi tų pačių, na, muziejų, bažnyčių, tarkim, kažkokių tai, na, paminklų, vėlgi tuose miestuose, na, visa ta didelė kompanija eina. Aišku, 74 jie buvo išdalinti į du, nes sudėtinga patiems tiem gidams, jeigu ypač nėra kažkokių ūsinukų. Bet tikrai tu matai, kad niekas ten nepabėga, niekas neprieštarauja. Kažkaip vaikai Nu, patys mokiniai tendencingai nori pažinti pačią tą kultūrą, o vėliau, kiek žinom, netgi vyresnėse klasėse jie netgi patys keliauja, patys maršrutą susidaro, bet dabar šitie mūsų paskutiniai Vanago gimnazijos ketvirtokai, jie patys maršrutą susidarė ir traukiniais keliavo po Europą, netgi ten pat, kur mes buvom prieš tai. Tai jau irgi yra gerai. Sakau, o tai gal galėjot iš pat pradžių vat keliauti tais traukiniais. Nes, sako, reikėjo pažinti drąsiau, sako, su saugusiais. Visgi tai yra svarbu. Ir svarbu jiems tada, kada važiuoja, na, tarkim, ne su tėvais, bet su mokiniais, tai socialinis bendravimas bendraamžių, jie mokosi keliauti, tai irgi svarbu. Nėra taip paprasta keliauti autobusu, nes dabar mes jau čia, na, kaip ir už puikiai šiek tiek, čia traukiniu nuskridau, traukiniu, atsiprašau, lėktuvu nuskridai, lėktuvu grįžai, Bet čia reikia atsakomybės. Svarbu, koks yra kaimynas šalia tavęs tada, kaip aš tada edukuoju su juo, kaip aš galiu prie jo prisiderinti. Va čia tas socialinis bendravimas, ko mes netekom dabar per karantiną, nes visi buvom užsidarę. Tai dabar irgi galvom, netgi ir su suaugusiais kaip yra. Irgi tą matai, kaip prisiderinti pačioj kelioniai. Nes tai yra labai svarbu. Keliauti reikia mokėti dar. Tai aš kaip tik ir norėjau klausti, nebaisu po karantino bus iškeliauti vėl, nes na, pas visus tie įpročiai pasikeitė, pas vaikus ir pas suaugusius. Beje, kodėl sakot, paminėjot vaikai ir atsiprašėt, sakot, mokiniai, nepatinka, kai juos kreipiasi vaikai? Nu kažkaip jo, visą laiką netgi mano asmeniniai, kai aš taip sakau, kad vaikai, tai dar irgi sako, čia dar reikėtų gerai pagalvoti, ką jinai turėjo omeny, ar mus, ar mokinius. Tai apie kelionės grįžtant, tai jaučiasi ar ne, kad karantinas vėl tą uždėjo tokį štampą? Uždėjo, tikrai. Ir tada, kada vat, keliavom irgi birželio mėnesį, šiek tiek jautėsi toksai, vat, kad visgi yra tam tikras atšalimas ir tarp saugusių, tai reikia pagalvoti, koks atšalimas tarp jaunesniųjų yra lygiai tas pats. Visi ištroškia to bendravimo, bet vis tiek šiek tiek yra sudėtingiau. Na, tikėkimės tikrai tas karantinas bus suvaldytas mūsų jau, ne karantinas, o pandemija suvaldyta ir mes nebeturėsim tų karantinų. Grįžus, kai susitiksit su mokyklos bendruomenė, ta patirtim irgi yra pasidalyjama. Tai jau čia būtinai, ta prasme, tie pristatymai, kalbėjimai, užnorinimai, tas negražus lietuviškas žodelis, kuris atėjo į lietuvių kalbą. Na, taip, sudominti tikrai, kad reikia ir pristatyti ir parodyti, kaip kiti moko, kaip kiti gyvena, kokios tos yra švietimo realijos kitose kultūrose, kitose šalyse. Na ir pabaigoj, tai 2025 metais yra ta galimybė, kad mokytojo profesija bus prestižinė? Na čia toks jo, Vytautai, klausimas su trim taškeliais, ko gero turėtų būti toks retorinis, ne jisai. Ar aš to tikiuosi? Sąžiningai atsakau, kad ne. Gal... Tarkim, po susitikimo, kas bus 18-19 dieną, Lietuvos švietimo darbuotojų profsąjunga susitinka su ministre, susitinka su viceministru, turėsim dvi dienas netgi su jais. Na, pažiūrėsim, ar tos kažkiek realijos, na, priartės prie to taško, bet dėja mokytojai tai pesimistiškai tai reaguoja, nes... O kodėl? Tai kad viskas kaip tik atvirkštinis, girno sukasi į kitą pusę, nes net nepanašu, ko paprašys mokytojai, to beveik niekada negaus. Visą laiką yra sakoma, kad na, nėra lėšų, nėra galimybių, labai dažnai yra pasakoma, nėra galimybių.
Tai reiškia, kad mes nu, neinam į priekį, mes einam šiek tiek atgal. Bet juk, jeigu kalbant apie tą pasakymą, nėra galimybių, greičiausiai mokytojai, jau kam, bet sakyti tokią frazę kaip mokytojam, tai yra, na, tiesiog nedovanotina. Nes mokytojas puikiai žino, tai slepia ne galimybės, o norą. Taip. Tiesiog nėra noro, vadinasi. Taip, o mokytojai noro turi, verčiasi per galvą, žinokit, ir iš niekad, iš negaliu, ne, visą laiką padarys viską kaip ir geriau. Ir jeigu kas nors sukurs iš tikrųjų tą prestižinę profesiją, tai niekas iš šalies, tik pats mokytojas. Tai viską aš taip galvoju, kad reikėtų tik ir, na, ir tikėtis ir investuoti tai į mokytoją, leisti jam plėstis, duoti jam daugiau tų galimybių, ko dabar, kai ko iš tikrųjų yra na, netgi ir draudžiama. Ne. Tai aš to tikiuosi, kad mokytojai tikrai na, ne, patys neužsnūs. To, ko nėra realiai, nes na, aš mokytojais tikrai tikiu, nes didžiąją dalimi abiejosi... Ar įmanoma užsnūs prie šiuolaikinio jaunimo? Realiai, tai galima, jeigu labai visi tylėtų klasėje, kas iš tikrųjų nelabai įmanoma, ne, nes visgi klasės ir skaičius mokinių klasės yra didelis, tai na, praktiškai nelabai, nu, teoriškai gal ir taip, bet jeigu iš esmės taip, na, sustoti negali, veda tave tai į priekį, nes mokiniai patys dabar, tu negali pasakyti, kad mes šiandien šito dalyko dar nesimokom, dar mokysimės, tarkim, ten po 2 metų, nu, tai čia jau yra žuvęs, žlugęs tokio atveju mokytojas, nu, turi atsakyti, rasti laiko atsakyti, gal ne per pamoką, po pamokos, vis tiek, nu, tu turi bendrauti, tu turi būti aktyvus, dabar lygiai taip pačiai vasarą vis tiek nenutrūksta tas bendravimas, nes mokiniai tai vieno, tai kito dalyko paklaus, patarimo paklaus, buvusieji klausia irgi, kur patarėt važiuoti, kur patarėt, tarkim, netgi ir apie kelionės, ką pamatyti, tarkim, ir dabar apie studijas, tai ką aš čia turėsiu žinoti ir taip toliau, nu ir tas gyvas bendravimas, jisai vyksta nuolatos. Mes ne, mokytojai neatsiriboja nuo to darbo, 12, tarkim, mėnesių, ne, per metus tas bendravimas jisai ir vyksta. Kaip pas mediką ar policininką, gaisrininką nėra darbo valandų suskaičiuota taip ir pas mokytojų. Ir kunigą. Pamiršot pasakyti. Na ir kunigą, taip. Tai kunigas ir mokytojas beveik vienas ir tas pats. Ir greičiausiai galim pasidžiaugti tik tais tom, jog kiekvienas iš šeimos atsineša tą pagarbą būtent mokytojui. Aš palinkėsiu, kad rugsėjo pirmąją, kuri artėja nenumaldomai, irgi tų ateinančių su žiburiu akise ir su pagarba į mokytoją žiūrinčių būtų kuo daugiau, nes manau, kad tai labiausiai ir lems, ar tais 2025 metais mokytojo profesija bus prestižinė. O dabar noriu palinkėti geros kelionės, gerų įspūdžių ir kad tas mokymo procesas būtų kuo įvairesnis ir įdomesnis ir mokiniam, ir mokytojam. Ačiū Jums šiandien už pokalbį. Ačiū Vytautai, ačiū. Mūsų studijoje viešėjo Meilė Platukienė, Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos ir Putinų gimnazijos etikos mokytoja. Gyvas miestas. Urbanistikos aktualijos ir tai, kas vyksta ten, kur esi tuo metu.